Labas, labas, labas draugai. Dešimtas video, tikiuosi mane pasilgot. Oi, per tą laiką, kai, nu, aš nežinau, jūs tas video pamatot iš tikrųjų maždaug, kai aš įrašau po 4 dienų, tai mes neužlaikom jų, aš nesėdžiu per vieną dieną, nerašau 3 ar 5 video, turbūt gal net nėra taip lengva, kai man tenka prisiminti ir sudėlio tokią loginę seką. Jums, bet manau, tas pontidiškumas, tas mano tokia iškalbos nemokėjimas ir gražiai negražus išdėstymas galbūt faktų ir prisiminimų ne visus motyvuoja, bet man iš tikrųjų vienodai. Nes tai yra tikra ir iš tikrųjų, kaip pagalvoju, kad neblogai aš moku viską tą dėlioti, kai aš nesiruošiu visiškai. Ir kai tenka vesti kažkokias paskaitas ar lekcijas ar kažkas konferencijas, kai aš ruošiuosi 9 vakaro prieš tai ir kokias skaidrės darau bevažiuodamas į tą konferenciją, nu, su kažko iš mano komandos narių gaminu skaidrės konferencijai. Važiuodamas į konferenciją, suprantu, ką kalbu. Nors galbūt būtų visiems maloniau ir gražiau, jeigu aš pasiruošiu pusmečiu prieš, išmokinčiau tą kalbą, tą 2 valandų, ten skaidrės, nukopinčiau populiariausias kalbas, pridėčiau visokių plerių, žymių žmonių, istorijų, bet tai jums nepadėtų. Tai jums nepadėtų. Tikrai žinau, nes man irgi nepadėjo. Tai va, tokia liūdna nota. Pradėsiu, papasakosiu dar apie savo vieną veiklą. Galbūt tą vieną veiklą, kurioje buvo daug veiklų, viskas, kas susijęs su statybom, ką aš praėjau be abejo, nu, aš daug nuomonės visokios turiu ir nuomovęs patalpų ir ne tik tai Lietuvoje, ir Anglijoje, dieve mano, Prancūzijoje, Rusijoje, visur, bet dabar konkrečiau, tai yra statybos, žemės paskirties keitimas ir, nu, kaip iš to užsidirbti. Taigi, pradžiai, kas yra žemės paskirties keitimas? Nu, nesileisiu, kuri tai metais buvo, tai turbūt buvo tada, kada buvo galima išsipirkti žemę, galima buvo pakeisti paskirtį, ten formavosi gyvenamųjų namų arba daugiabučių kvartalai, rajonai ir nu, prasidėjo tas toks, sakėjom, bumas, nu, tai pakankamai irgi senai buvo, gal ten 20 metų atgal, tai vyksta ir dabar. Bet tada, aišku, tu galėjai uždirbti x, nu žinot, x tai yra kartus, jo, ten x2, tai reiškia 2 kart, pavyzdžiui, tai vėlgi buvo tarp kitko ir dabar veikia tas verslas, tiesiog gal tada tai vyko greičiau, nes tau įsigijus, radus, pigiau už tavęs galėjo nupirkti tą praktiškai gal po savaitės. Dabar visi negudri, tiesiog žmonės pratingesni, samoningesni. Ir dabar visi turi tas pačias galimybės pasižiūrėti tas skelbimus Arodas, Dama Plius, Skelbiu LT, kas netingi, ne, važiuoja galbūt kokius rajonus, miestelius, kaimelius ir ten klausinėja žmonių, gal kažkas norės parduoti savo kažkokį tai sklypą ir taip toliau, ieško pažįstamų, kažkas registrų centre, kažkas dar kur nors. Tai ir žmonės vis tik tai bando prieiti arčiau, gauti iš pirmų rankų. Tada buvo turbūt tiesiog atėjo ta idėja ir tu bandai ją daryti. Kaip aš susijęs su statybom? Be abejo, tai irgi ačiū tėvui, nes nu, vis tiek, aišku, aš nesu dėkingas tada buvau jam už tai, nu ir gal dabar, nes teko ir maišyti cementą, ir ten, nu, mūrinti nešmoko, galbūt maišyti cementą, žemę, žemdirbystę, kas nuo mažų dienų, kai statėm pirmą sodą. Žinot, anksčiau gaut galėjai ten būtą, jeigu turi vaikų, ne, šeimą sukūrė, paskui kažkai tai sodininkystės bendrijos, gal dabar taip vadinasi, kažkai tai 6 arų, 5 arų sklypo, kuriame galėjai pastatyti sodų namą. Nu, va, tai pirmos mano vaikystės statybos, brolis su sesė buvo gimę, nu, tai reiškia, tai buvo kokie, jeigu jam buvo 13 minus, tai kokie gal, nu, 30 metų gal turbūt. Oho, tai čia irgi taip senai. Bet čia vėlgi, mano patirtys, tai žinojau kas, nekenčiau nešiot plytų, nekenčiau, nu, nesakykit vaikų išnaudojimas, kad man ten buvo gal 13 metų, nu, ką galėjau padėti, atnešti, nežinau, nu, ten neprisimenu, ar man ten kažkaip atsilygindavo, mokėdavo vaikų išnaudojimas, ne, aš liko paskui, ar ten kažką pagamina, vašo nuolį susidirba, nu, kodėl ne, šeima, nu, kodėl ne, bet aišku, man nepatiko, aš norėjau eiti į mišką, žvejot žuvį, ne, ten, nežinau, gaudyti varles, taigi, po to jau daug vėliau jau teko irgi taip pat prisidėti statyti tiesiog namą, irgi kuris buvo sodininkų bendryje, irgi taip pat statyti, irgi tai man nepatiko, aš jau tada įvairau automobilį ir turėjau automobilį, tą patį 2rą golfą
Ir aš norėjau važiuoti į miestą, ten bes merginas, o čia reikėjo padėti, nes aš vis tiek tada dar gyvenau su tėvais ir taip toliau. Todėl tokia patirtis, jinai buvo, aš statybose pačiuose, nu, teko pjausti ir metalą, tai yra prasme, kaip tas vat, metalo, kai metalą vežė, žinot, varis, žalvaris, visus tos metalus veždavo Europą. Tai teko tokių visokių krovykų dirbti kažkiek ten savaitę dvi, kad uždirbti kažkokių pinigų, ten padėti iškrauti, nu tokių, žinot, kaip jodų darbų dabar vadina, nu kokie jodį, buvo darbai, kurie vat, už dieną tau mokėdavo kažkokius pinigus, tave kažką draugai per draugus pakviesdavo, tu norėdavai savo pinigų, tu padirbdavai, bet taip man tokiuose kaip statybose, man atrodo, aš neprisimenu, neteko dirbti, bet vat prie namų, šeimos namų statybų taip. Tai du namus, tai viena vaikas, kitas aš jau buvau suaugęs. Irgi tu aš aišku žinau, kaip projektuoti, kaip planuoti, kas yra elektra, kas visi tie dalykai. Be abejo, po to teko remontuoti, pirkti, krausytis ne vieną būtą. Po to, be abejo, vėliau turiu įsigyti savo namą Lampėdžiuose. Per leasingą, tą kreditą, sakykime, aš dabar galvoju, kokiam Svedbanke gal. Pataikiau prieš 2008 metus, nu čia daug vėliau, bet tiesiog pasakau jums, kad nu, tai nėra taip, kad aš kažką girdėjau, kad yra tiesiogiai susijęs. Gal neprofesionaliai, bet irgi buvo tokia viena mano klaidų didelių, nes tas pasitikėjimas savo jėgomis, neįvertinimas tų krizinių, tai vat, buvo krizė, aš nežinau, man atrodo 2008 metų, man atrodo galbūt 2008 metų. Namas nemažas, ten 200 plus kvadratų ir be vidinės apdailos. Labai gražiai vieta, viskas labai fainai, bet pats gyvenau, namuvau būtą, mokėjau paskolą, tai yra dabar lyg tai 1200 litų, man dar kažkas tokio, nu kas yra, gal nemažai, atlyginimą neprisimenu, kokie tada buvo, aš kaip sakau, aš atlyginimą negyvendavau, labai nedaug laiko dirbęs už atlyginimą savo gyvenime ir ten, aišku, įdomi patirtis buvo, nes krizė, palūkonas išaugo, reikėdavo mokėti ten virš 2000, verslų niekas nejuda, pinigų niekas neturi, krizė, tai aš po 3-4 mėnesius būdavau skolingas, su bankais kovodavau, bet turėdavau tą vidinį jėgą, ir kai man skambindavo bankę, aš su jais kalbėdavau, prašiausi žmogiškai, niekur nedingdavau, bet sakau, nu gerai, galit pasimti tą namą ir ką. Aš įsimokėsiu, aš vis tiek duokit man. Ir iš tikrųjų, aš o taip, truputuką po truputuką, ten metai pusantrų. Atsigavo ringą ir iš tikrųjų pardavo tą namą ir ten 100 tūkstančių gal didesnė kaina ir viskas pasidengė ir viskas buvo ok, good. Ir po to irgi sakau, nedaug dėvėjo tokį dalyką daryti, ne dėti tik jėgų, laiko, nes vėlgi, nu mano psichotipas kitoks. Kitam žmogui yra prasmė statyti namą savo 10 metų, bet man, mano psichotipo, man kaip asmenybė tokia, man tai yra, aš manau, kad aš galiu daugiau, negu ten eiti, maišyti cementą, daryti, statyti kažką ir savo ten didelę gyvenimo daliai, ten dėti, o namas toks dalykas, kad jeigu tu gyveni atlyginimą arba pajamos nedidelis, kad tu negali pasamdyti žmonių, kurie jį prižiūrės, tai tu visą laiką rasi ką veikti. Tai, o mano, aš nemanau, kad mėgima veikla mano prižiūrėti mano namą. Nes visgi aš jau per tiek metų nuėjau supratimą, kad turi būti mėgima veikla, tai, kad tu veiki, ką tu darai, nežinau, kodėl tu telefoną laikau rankui. Tu turi susifokusuoti tai, kad tu siimti tik tai mėgiamą veiklą, turbūt jį laimingas, sveikas, energingas. Ir bet įtinkimus dirbsi daug pinigų. Nu, va taip paprasta. Tai dabar kaip gali man, jeigu aš visą laiką energiją ir pinigus atiduodu namui, ką tas namas man uždirbs, kaip jis padarys mane laimingu ir kokia tai yra mano realizacija. Bet vėlgi, čia man taip, kitam gal tai yra gyvenimo prasmė. Ir iš tikrųjų, gal didelis iššūkis pastatyti namą ir ten, nežinau, kodėl ne. Nu, kodėl ne. Žmonės tokie laimingi, aš tokių žmonių pažįstu ir viskas ok, jokių problemų. Tiesiog aš negaliu kalbėti už kitus, galiu kalbėti tik už save. Taigi, teko remontuoti, pirkti palėpę senamestį virš močiutės būto, paskirstyti, padaryti keletą būtų, tris būtus ir juos parduoti ir neblogai užsidirbti. Toliau teko statyti tris namus, tokiam, sakykime, kaip irgi dar buvo keista, kad žmonės, nu, tokie pažįstami draugai, paskui pažįstami, sako, ar gali vat, pastatyti namą, vat, padaryti, neturiu jėgų ten, nežinau, energijos, dar kažkas gal keista, tai ko jis pats nedaro, nevadovauja tiem darbam. Bet man žmogus paskaičiavo, kad geriau mokėti man. Nu, tarkim, jeigu aš uždirbu 10 tūkstančių, jūs uždirba 10 tūkstančių kažkokio tai pinigų vieneto. Ir jeigu jūs nedirbsit to darbo, statysit namą, tai reiškia, jūs neuždirbsit 10 tūkstančių.
nes jums reikia statyti namą, prižiūrėti ir taip toliau. Bet galbūt jūs galite už 2000 pasamdyti kitą žmogų, kuris dirbs, o jūs jums liks 8. Nu, vat, tai biznis skaičiuojami verslai, dėja, retai žmogus tą supranta ir sako, aš viską pats, bet tada nieko nepadarai gerai. Tai va, todėl, man tada buvo keista, aš buvau jaunas, buvo irgi ta patirtis praeiti, reiškias, mokėti, vadovauti. Šiaip nebuvo labai sudėtinga, nes realiai aš asdavau kažkokias tai brigadas, sakykime, kuris yra atsakingas žmogus, bet tik reikėdavo sukontroliuoti, kad, nu, tiesiog, kad pinigų nenunešti, nes, žinot, anksčiau tai nebuvo taip, kad tu pasamdėjai kažkokį UAB, ten jie padarė, tu sumokėjai, ne, ten pinigai į priekį, visur rizika ir apsimėta rizika ir užsimėta, aišku, kažkokią procentą savo, antkainį, maržą ir kad užsidirb. Nu, vat, toks verslas. Tokių didelių problemų aš su tame neturėjau, kaip bebūtų, kiekvienas darbas turi būti apmokestinamas, neapmokestinamas, apmokamas. Ir iš minusų tokių, kad, nu, aišku, darbas laukia, darbas pakankamai murzinas, žiema labai sudėtinga, tai gerai, jeigu planuoji, kad vasarą žiemą darai vidinę apdailą, tai žinot, pilną apdailą vidinę, nu, ten šildymą, elektrą vežioji žiemą. Dažai, ir dizainas, baldai, tai yra viskas ok. Taigi tokią patirtį turiu, nu taip, jeigu bendrai, nu tai būtų su 30 nekilnojamo turto objektų, kurios teko pirkti, įsigyti, renovuoti, remontuoti, statyti ir paskui parduoti. Nieko neišliko iš to, su ko dariau, viskas yra parduota, tai reiškia, iš esmės, tokia patirtis, nežinau, čia didelė maža, bet kaip būtų, tai buvo veikla, todėl aš irgi gaudusi, kas ten kas vyksta, kas kai kainuoja, teko stebėti rinkos viravimus, manau, kad gerai suprantu tas kainas ir iš tikrųjų, duosiu tokį patarimą, jis labai toks įdomus, kad draugai, nebijokite krizių, jeigu jūs adekvatus, jeigu suprantate, kas vyksta rinkoje, kad visada bus krizės ir visada bus pakilimas. Nu, krizė, pakilimas, šiandien sraučia bangavimas. Jeigu auga, tai čia wow, jo, jeigu krenta, tai čia ojojoj. Nu, čia jokios, kad čia kaip bangavimas, žinot, jūra, o rami arba ne, nerami, nu, simple. Ir labai gerai turit įsisąmonyti tokį dalyką, kaip tarkim, jeigu jūs turit kažkokią tai nekilnojamą turtą, kuris kainuoja, tarkim, 100 000 kažkokių tai pinigų. Ir jis dabar kainuoja. O dabar, sakykime, Lietuvoje, nu, pakilimas, jo, nekilnojamo turto rinkos ir 100 000 kainuoja. Ir dabar staiga po metų 2-3 bus krizė. Ką reiškia krizė? Krizė nereiškia, kad plyta atpigo. Krizė nereiškia, kad atpigo darbo jėga, ten kreuklė pas jūs. Ne. Krizė tai yra, kad jūsų nekilnojamo turtą, nu, išimės viską, bet imam dabar nekilnojamo turtą, nepirks už tą kainą, kurį jinai kainavo prieš tai. Tarkim už jūsų dabar nekilnojamo turto, kuris šiandien, 19 metais, vasario 7 dieną kainuoja 100 000, pavyzdžiui, 21 metais nekainuos, o mokė žmonės tik 70 000. Tai yra už tiek jūs galėsit parduoti, nes kaina viskas turi. Nėra brangu, yra kaina, kurią moka žmonės. Viskas. Čia viskas kita, čia pudrinimas smegenų ir ta ekonomika, ką dėsto universitetuose, tai yra tiesiog nekaip nesuderinama su realiu gyvenimu. Nekaip, visiškai nekaip. Nes tai ant tie kintami dalykai, ten bando paaiškinti ten, bet tai, tu negali išmokti to. Tu negali suvaldyti to, bet ne mes bent jau. Tiesiog tu gali tik sugebėti tame išgyventi, dar užsidirbti, kai ne taip, kad išgyventi, nenumirti. O išgyventi, užsidirbti, išmaitinti šeimą, palikti palikimą, tą reikia suprasti. Todėl nėra krizės kaip tokios, yra tik tai kritusi kaina. Jeigu žmogus labai gopšas arba durnas arba kažkoks kvailas ar nesuprantys, be abejo, jis jau, o, stresas, čia praradau taip toliau. Dada paklausim tokį dalyką. Tarkim, žmogus turi dabar 100 000 kažkokio tai eurų nekilnojamo turtą. Ir jis norėtų jį parduoti už 110, bet jiems siūlo 100. O nori nupirkti kažką už 200. Tai kai bus krizė, jam siūlo 70, bet atitinkam ir tas, kuris 200 kainuoja, irgi taip pat kaina kryto iki 160 tarkį. Nebūna taip, kad čia pas jūs kryto varkščiukus, tas, kuris skundžiasi, vai, krizė, negaliu parduoti, tik tiek siūlo, reikėjo parduoti, kada buvo ten bumas, pikas. Jūs parduodat pigiau ir nubirkat pigiau. Simple. Pagrindinė problema žmonijos, žmonių,
Įmonių nesugebėjimas adaptuotis prie besikeičiančių rinkos sąlygų. Jeigu krizė, mokat mažus atlyginimus. Jeigu žmogus kvailas, darbuotojas, ir sakys, ne, taigi mokėjo 1000, dabar siūlot 500, tai gulai eina iš darbo. Nu tai, o kaip kitaip? Todėl čia gyvenimo ir ne filosofinis klausimas. Ne filosofinis klausimas, čia gyvenimo, realus gyvenimo klausimas, ne filosofinis. Tai yra numirties ir gyvybės. Nes tai jūsų sprendimai, žmonių sprendimai tokiose situacijose nulėmė vaikų, šeimos, gerovę, ateities šis planus ir rimtai žiūrėkite tai. Taigi, grįžtam prie nekilnojamo turto. Aš jums, nežinau, man kažkokia tokia istorija papasakot, ką aš, man atrodo, kas nežino to, kad ten reikia mūrin, statyti, pamatai, poliniai, juostiniai ten, ne, ten šiltinimas 15-20 cm, ten šiluminė varžakas tai yra, jo, kiek kilovatų reikia namui arba būtui, kas yra liuksai apšvietimo, kas yra čerpinis stogas ar asbestinis, kur kenkia, kur geras, kodėl čerpinis jau laiko šilumą ir, nu, ir visokie dalykai. Man atrodo, yra Google galime paskaityti. Aš daugiau tokio filosofijos, galbūt gyvenimo mokinu, tiesiog instrumentų kažkokio, tai yra keičiu jūsų mąstymą, nes jeigu jūsų mąstymas pasikeis iš varšo į turtingą, tai jūs būsit turtingi automatiškai. Ne dėl to, kad būmas gerai gyvena, ar pradėjo atlyginimą, ne, tik dėl jūsų asmeninio pokyčio, asmeninės transformacijos. Todėl duosiu keletą gairių. Nuoma, pavyzdžiui, nuoma, ne? Daug kas taip sako, vat, nupirksiu ten būtų 100 tūkstančių, išnamosiu už 400, aš dirbsiu 4800 per metus, va, labai gerai, labai blogai. Pirmas dalykas, net jeigu jūs gausite tą pačią kainą ir būtą, tai atsipirkimas 25 metai, tai yra tiesiog, tai yra išvis ne verslas. Jo geriau tada investicinį fondą kokį įdėti, kuris duoda kokį 7-8% vidurkis ir jūs jau po 25 metų jūs patrigubinsit beveik savo sumą. Net ne beveik, patrigubai bus didesnė, reiškia, jūs po 25 metų turėsit ne 100 tūkstančių, o 300. Kažkas sakys, nu tai ten rizika, fondas, nu tai įdėkite keletą fondų, yra valstybė, kur garantuoja, įdėkite, nebūkite gopšas, nedėkite į fondus, kur 30% metinių, įdėkite, kur 4, nu visokie yra, tai indėliai ir taip toliau. Kažkas sakys, nu tai būtas gali nukristi. Nu, žinot, nekilnojamo turtas. Kaip atspėti? Kokiu reikia būti profu, kad supras? Jūs nesuprantat, dabar, pavyzdžiui, tai yra geras rajonas. Man pačiam su nekilnojamo turtu reikia spręsti šeimininius jos dalykus dabar. Ką daryti? Reikia labai sunku nupirkti. Jeigu pirksi namą, tarkim, apie Vilnių kalbant, ne, pavyzdžiui, ten Pavilnys ar kažkur, ten gali statyti dar 50 metų. Ten laukų laukai. Ir reiškia, tai bus kamščiai. Jeigu imti senamiesi centrą, nupirsi kažkur, kas yra pavyzdys, Londonas ten ar New York'as, kur gali būti gražus rajonas, bet 10 metų gali, o tai bus, atvažiaus kažkokia atsiprašant arabų, pardavinės žolę ar ten kažką dar ir tu nežinosi, kai vaikus išleisti į mokyklą. Ir tai gali būti, tai jūsų kilometrų turto kaina gali kristi, tu būtų ir suprantat. Tai dėl čia tik klausimas, kaip daryti. Kaip spręs? Spręs taip, šiaip nupirkimas nekilnojamo turto, taip, jis kažkoks toks pakankamai saugus. Stengitės pirkti ten, kur likutinė vertė visada bus didžiulė. Tai yra senamiestis, senos statybos būtai. Nes, nu jo, jie gal netokie komfortiški, gal ten šildymas brangus, jeigu nerenovuotas dar, bet, nu, tai yra, nieko ten nestatys niekada. Ir senamiestis visada. Taip nuoma bus, taip gal R&B, gal dar kaip nors, taip gal gyventi nelabai gerai. Bet kaip verslui, nu, galim, bet ten žmonės tai supranta ir kainos yra kosminės visada. Nu, senos statybos, ten rotušė, katedra, nu, va, tokiose vietose. Pirkti ekonominės klasės būtus, kurie per 20 metų pavirsi tos mūsų tos betoninės džiunglės, tas daugiabučius, tos tarybinius sąjungos, nu, tiesiog jie pavirs. Ten ekonominė klasė stato, ten kartoninės sienos, žinot, kaip sako, nu rimtai. Tiesiog tai yra visiškai. Jie dabar gal gražiai atrodo, bet po 10-15 metų atrodys blogiau negu tie blokiniai tarybiniai, kuriem jau 40 metų ir jie vis dar kažkaip stovi. Bet aišku, atrodo baisiai. Tai atrodys daug blogiau. Ir kas tada bus? Reikės renovuoti, valstybė privers renovuoti namą, jūs tada turėsite rinkti kaupimą į fondą, tai vėl pasisidės mokesčiai ir žiūrėsite, kad už 2 kambarių būtą, be šildymo, be elektro, be vandens, mokėsite ten 300 eurų, nes reikia renovacijos fondui kaupti ir taip toliau. Aš dabar nežiūriu negatyviai. Aš nesakau, kad aš to pats nedarysiu, bet jūs turite žiūrėti kaip į verslą, kuris uždirba. Ir negali tai būti, kad per ten atsipirkimas jūsų investicijos, nu, sakykime, ta graža uždarbės 25-30 metų, tai yra, nu, tai bloga investicija.
Vėlgi, jeigu jūs ne verslininkas, jeigu jūs tiesiog va, turit, tam, nežinau, pajamų ar sankaupų ir kažkur įdėti, taip, geriau nekilnojamas. Jeigu prarasit, tai prarasit 20%, bet neprarasit visų. Todėl faktas, nu, tai yra galimybė. Reikia pasverti, koks jūsų psichotipas, koks jūs. Bet tai nėra tikrai pasaka. Yra šalis, kurios stabiliai auga nekilnojamas turtas. Kur tos didelės šalės, Londonas, puikus tam investicijai, puikus, ten pusantro 2000 svarų nuoma kainuoti gali. Ne, jeigu jūs nupirkit centrą, būtas 300 tūkstančių. Jau gaunasi ten 16 metų atsipirkimas, plus 1,5% kas metą auga. Reiškia, per 20 metų išaugt 30% to būto vertė. Reiškia, atsipirkimas bus 12 metų. Šiaip pagal visus tos tokius, nu, ne tai kad trendus, bet apie profesionalius investuotojus, iš esmės nekilnojamo turto investicija, atsipirkimas turi būti 12-16 metų. Nu viskas, va čia tokio, jūs turite stengtis tai pataikyti. Toliau, kas daro? Nu, apie tokius dalykus, kaip juokingus, kad pavyzdžiui, dabar valstybė viskas sprendžia ir ką nuspręs toliau su jūsų asmeniniu nekilnojamo turtu, su jūsų asmeninė nusavybę daryti, ką privers jūs daryti, jeigu jūs norite šioje šaly gyventi, tai čia klausimas, kaip dabar, jeigu tu gyveni mieste, tu negali turėti savo grėžinio, savo šūdinio, tu privalai atsivesti miesto vandenį, gerti tą visą užterštą vandenį, kuris yra, jūs užduokite savo klausimą, iš kur jūs gaunat vandenį. Negi jūs galvojat, kad miestas turi grėžinius ir čiagi tas, kai jūs nuleidžiat klozietą, pasidomėkit. Tai va tokį vandenį mes geriam. Aš tokį, aišku, negeriu. Aš geriu švaru, bet prieš tai teko suprasti, kokio mes geriam, kas bėga iš krano. Nu, dar sako, pas mus geras vanduo. Taip, tualeto, švalytas geras vanduo. Taigi, dabar taip, visgi nekilnojamas. Nieko nepasakysiu naujo, nes jeigu jūs žiūrėt mano visus 9 pirmus video, pažiūrėkite apačioje vis nuorodą į visus video, kuo daugiau jūs įdėsite darbo, tuo daugiau uždirbsite. Klausimas be abejo tos vidinės motyvacijos, ar jums norisi tą daryti, nes žmonės dažnai tokie riboti, sako, ne, aš noriu, va, tik tai aš meistras, aš, pavyzdžiui, darau apdailą namų arba būtų, ir aš noriu, va, ten daryti, sakykime, kitas kažkas dizaineris, kitas, kas, sakykime, ne, aš statybininkas, aš kitas, sakykime, aš mūrininkas, aš ten, nežinau, stoj dengys, be problemų, bet pažiūrim, kas yra nekilnojamas status. Jeigu jūs norite uždirbti maksimaliai, reikia daryti taip, reikia iškoti, kuo didesnį sklypą, nupirkti sklypą, ką aš dariau irgi taip pat, nupirkti sklypą didelį. Tada investuoti į padalinti į sklypus mažesnius. Tarkim, nupirkot hektarą, tai yra 100 arų, ir padalinot į kokius 7 sklypus po 10 arų. Kodėl 7, nes dar kelias. Servetutas, visi tie dalykai, kur turi būti praeiti. Toliau, jeigu, tai žiūrėkit, jūs jau, nu tarkim, jūs nupirkot sklypo 100 tūkstančių, padalinot ir tie sklypai, nes nu 100 tūkstančių ne kiekvienas gali mokėti už sklypą. Statybos, namų, savo nuosavo namo statybai. Ir jis sako, man reikia 10 arų, užtenka 10 arų, o tiek dar žolės, nusibos žolę pjauti. Nu, kiekvieną mastą, bet iš esmės. Sako, bet už tą aš galėčiau, kiek kainuoja 10 arų sklypas, tarkim. Nu, pažiūrėjau, Vilnių, tai ten gali kainuoti 500 000, jeigu daugiaukščiai ar mažaukščiai namam statybai, bet nuosavo namui. Tarkim, nu, tarkim, ten 20, 30, 40 tūkstančių, įsivaizduojat. Jūs nupirkat 100, pavyzdžiui, ten vieną hektarą kažkur, tai padalinat ir galit gauti jūs sklypą, pavyzdžiui, 30 tūkstančių arų. Už 10 arų sklypą 30 tūkstančių. Reiškia, jūs investuojat 100, nu, sakykime, kažkas, o 10 sklypų, ne 10, 7, reiškia, galit 200 gauti, 2 gubai, x2. Bet jums reikės investuoti, dalinimas kainuoja, aš dabar neprisimenu, anksčiau 6 tūkstančių litų kainavo, atskirti ribas, aš nežinau dabar. Toliau reikės servitutą, pravesti elektrą, davesti dujas, jo, tai yra gauti leidimus, padaryti keliuką, nebūtinai ten daryti galbūt asfaltotos apšvietimą, nu čia jau kaip norit. Bet tai irgi kainuos, ir ne vieną 10, reiškia, nu nebus taip, kad 100 investavot ir pardavot už 200 ir uždirbot 100, nu galbūt uždirbsit 50. Toliau ne viskas. Toliau jūs galite gerinti gerbuvį, tarkim, iš tikrųjų, išasfaltuoti gatvės, padaryti švietimą, privesti ten elektrą prie kiekvieno sklypo. Privesti, aš taip lietuviškai, privesti, atvesti, nežiau, pajungti, ne, dujas, komunikacijas tas vadinamas, aptverti sklypus, padaryti 5-6 tipinius projektus namų ir jūsų uždarbis auks, bet auks be abejo laikas. Toliau jūs dar ne viskas, jūs galite pastatyti, tos namus pastatyti, galite pastatyti tiesiog tik tai
sienas, taip vadiname, ne, karkasą tiesiog su stogu, kad žmogus galėtų daryti vidui. Galėt su pilna apdala. Pagalvot idėją. Ir kiekvieno etapą jums už jūsų darbą bus atlyginta. Tai yra akivaizdu. Ir dabar žiūrime, jeigu Vilniaus rajone, nu, imam Pavilnys, nu nežinau, nes matot, Lietuva žiūrės mane, tai Klaipėdoj galbūt tai būtų tarp Palangos ir Klaipėdos yra tas kelias. Aš dabar pamirštu tą rajoną, nu tarkim, tas rajonas klaipėdiečiai žinos, Šiauliuose nežinau, sorry, Kaune tai būtų, sakykime, kokie Romainiai. Romainiai, naujieji Romainiai, Vilnių, tai tarkim Pavilnys. Va tokie trys rajonai. Nu, sorry, kitų mažų mažesnių miestelių, bet nu, įsivaizduojat maždaug. Tai yra ne miestas, ne centras, ne kažkoks tai wow, ten, žinot, vipinis rajonas. Tai yra netoli miesto, 5 iki 10 km, bet va toks, žinot, nuo savo namų kvartalas, maždaug. Ir dabar įsivaizduokite, imam pirminę stadiją. Aš jums visą verslą modelį pasakoju. Nu, pirminę stadiją, 100 tūkstančių investavau. Tarkim, ten 30 tūkstančių investavau tam, kad į padalinti šitą visą slypą į slypus, gauti kažkokius minimalius leidimus, atvesti elektrą. Toliau, aha, ok, tada padarau taip. Padarau tipinius projektus. Kiek kainuoja projektas? Nu, tarkim, tas tipinis projektėlis, kad žmogus sakytų, va, šito namo noriu, jo, tarkim, kainuoja 5 tūkstančius, bet tu gali 5 tokius namus, tu gali vienodą dizaino namus pastatyti, reiškia, tau dar aš auga, ne? Toliau tu gali daryti atvesti elektrą, atvesti dujas, ne? Prijungti komunikacijas, pastatyti namą. Ir dabar žiūrim galutinį variantą. O kiek kainuoja Pavilniai, Romainiuose ar Klaipėdoj ten, prisiminsiu, gal pasakysim, kiek kainuoja namas, tarkim, ten 200 kvadratų. Kiek jis kainuoja? Pastatyti kainuoja 1000. Nu, tarkim, jo, 1000. Nu, su remontu, ne, namą nuo savo. Būtų be abejo brangiau. Kiek kainuoja toks namas, sakykime? Nu, aš vėlgi, kad tas 1000, žinot, kažkas stato ekonomiškai, ne sau, kitas sau, ten, bet, nu, 1000, ne, tai kiek, tarkim, sklypas tavo asmeniškai tam žmogui kainuos, jeigu ten 7 sklypai, 100 tūkstančių, tai reiškia, maždaug kainuos 13 tūkstančių. Komunikacijos, viską kita, dar kokie 7, 20 tūkstančių. Pastatyti 200 kvadratų namą, nu, kaip pavyzdys, ne, nu, jos, nu, 200, aišku, niekas netato, gal blogai aš čia skaičiuoju, nes pagrindinis dalykas, žiūriu, kad stato maždaug apie 150, gerai, 150. 1000 kainuos su pilna apdala su viskom, ten su viskom. 150 plus 20, 170. Kiek kainuoja namas, gražus, su slipu, naujas, kiek kainuoja? Nu, kiek? 230, pavyzdžiui, ne? Tai vat, įsivaizduokit, vat, 170, 230, 60 tūkstančių. 60 tūkstančių dauginam iš 7 slipų, 420. Vat, jums. Aš suprantu, kokias investicijos reikalingos, kad pastatyti tiek namų, aš suprantu, bet aš neku apie patį principą, kokį galima uždirbti. Pagalvot idėją. Nu, iš viso. Tai va, kažkas ten paskaičiuos vėl mane, kad nors parašys, čia kažkas rašė, net kad ten mašina modelinė tą. Nu, dieve mano draugai, aš mokinu mąstymo. Kabinėtis galit, nu, norit kabinėkitės, man nesvarbu. Principinis dalykas, suprantat, tai yra, kuo daugiau padarysi, tuo daugiau uždirbsi. Aišku, kažkokie etapai uždirba, nu, galbūt daugiau ir greičiau, kiti lėčiau, bet kartais neprasiduoda tie sklypai, reikia pastatyti, ne, kartais namai neprasiduoda, sako, ką aš čia dariau, žmonės nori persidaryti, labai sunku ras pagal savę, kad tau reiktų remontas, išplanavimas, nu, įvairių dalykų yra. Bet iš esmės, bet tai jau ilgas laiko tarpas, tai manau, kad apie 3 metus. Ir jūs žiūrite, ar jūs norite, tarkim, investuoti ten 100 tūkstančių, tai aišku, galėtų tada paimti paskolą ant tų namų statybos, ten parduoti vieną namą, paskui antrą namą, nu, at kiek jūs surasit brigadą, kurį statys. Bet iš esmės, va toks dalykas, kad maždaug iš tokio galima uždirbti 3 metus apie 500 000 eurų. Vat, jums taip daug problemų. O jeigu krizė, nepirks niekas, o gal dar kažkas, o ne daug dėvė ten kokį, žinot, nu, ten, vanduo bus, pavyzdžiui, aukštai reikia daryti. Visiškai kitokius pamatus, ten dar kas nors, nu žinot, kas nors, kai kaimynai, kas nors ten priešinsi statybom. Daug visokių dalykų yra, bet jūs turite suprasti pagrindinį dalyką, kodėl aš apie tai kalbu ir kodėl rašinėjau mano veiklas. Verslininkas tai yra profesija, aš tai sakau visada mokiniam, savo kursus, tai yra profesijas, kur reikia išmokti. Jeigu jūs, kas važiūri mano video, arba jūsų aplinkoje yra žmonės, kurie kažkodėl tai nori būti verslininkai, bet jų kaifuoja nuo to, kai yra aišku, ką daryti. Nuo darbo nuo 8 iki 5, tai nėra jokių būdų blogai, jeigu jūs laimingas. Nes verslas tai yra nuolatinis stresas, sakykime stresas. Nors jeigu tu esi verslų žmogus, tau tai ne stresas, o kaivas. O, problemas sprendžiu, o geras, o geras. Ir
kas, kaip identifikuoti tikrą verslų žmogų, kai sako, viskas išsukta, pinigų daug, jis nepradeda čilinti. Pas mus aš pažiūriu, tie pseudo verslininkai, kuris ypač dabar labai gerai pamatyti, nes labai daug, taip pat čia socmedijoje ir visur, vau, čia tar, kad jie kažką pasisiekia išsukti, uždirba pinigų ir jie tik tai siekia, kaip pailsinti, suras hobį, pačilinti. Kažką tai dar. Tikras, kas verslų žmogus, kurėjas, tikras, jisai negali sustoti. Pažiūrėkite, kaip pavyzdys Ilonas Maskas. Jis jau turi virš 10 miliardų ir pasinuolotos problemos. Jis prisigalvoja, tai kas tunelius, tai leis raketas, tai dar kažkas, kam? To, kad jisai yra tikras ta žmogus, kuris, jeigu viskas gerai, jis nesijaučia laimingas, nes jeigu viskas gerai, reiškia, nieko nevyksta. Bet čia jūs atsakysite patį savo tą klausimą. Čia ne man spręsti, tiesiog darykite savo asmeninės išvadas. Taigi, štai kas yra statyba. Taip pat su žemės paskirtim. Jūs, tarkim, randat ten paskirtis, kokius nors ten, be abejo, nu, ne parkas, ne miškas, ne dagdėvė, bet randat kažkokia žemės ūkio paskirtis. Na, tarkim, kuri galimai gali būti pakeista. Tai užtrunka, gali užtrukti ir 6 mėnesius, ir metus, ir pusantro. Aš nekalbu visokios ten aferos užkyšius, kur ten daro visokius nelegalius dalykus, ten, kur negalima, parkas, iškirta medžius, taip toliau, ne, aš čia, ne, nedaug dėvė, bet iš esmės tai yra pats principinis dalykas, kad tu perkite, nežinau, 5 hektarus, tada tu rašysi visokius projektus, tu galbūt pakeitė kokį hektarą, kokį nors ten jau žemės ūkio paskirtį su galimybės ten statyti kažkokį turizmą, tu paskui galbūt tada gauni kažkokį tai pinigų iš Europos Sąjungos padarai turizmą, turizmas po kelių metų pasibaigia, tu jau gali parduoti kaip sodybą, tada tu darai dar kitą hektarą, galbūt tada statai kažkokius pakeitį paskirtį kokią namų valdą, taptų dalinys klipus, ir taip toliau. Tai irgi verslas yra su žemės paskirties keitimu. Kiti nesupranta, jiem atrodo, kad nupirkau sklypą už 100 tūkstančių ir parduosiu 150, nieko nedarant. Tai vat iš šito konteksto, kas buvo uždrausta, spekuliacija, nieko nedarant, tai čia galbūt galima pritemti prie to, kad žmogus nieko nepadarė, bet vėlgi, nu, jis rado, jis nupirko, investavo savo pinigus, asmeninius, kuriuos iš kažkur tai uždirbo irgi, ir ieško klientų, kam reikia, nes be to žmogaus, galbūt tas kitas, kuris nori nupirkti, jis net nesužinotų, kad tai yra. Todėl aš nesuprantu, ką reiškia spekuliacija tiesiog, taigi, ką reiškia, jeigu žmogų reikia, jis perka. Bet čia, nu, filosofinis, čia tai filosofinis klausimas, ką tai reiškia? Tai vat todėl kuo daugiau jūs įdėsite į tą naudą, nu gerai, slypas, nu nenorit keiti paskirti, ne, į žemės ūkio, ten namų valdo, gerai, bet pagražinkite jį, praveskite kelius, pajunkite elektrą, nežinau, pasodinkite medelius, suprant, jums visada tai atsipirks. O sakau, nu tas toksai, tas verslumas, tai tas bukas, nupirkti vienoje vietoje, parduot kitoje. Tai čia, nu, va, dropshippingas, tarkim, jo visi klausia, ką tu man apie dropshipping? Aš manau apie viską, kur žmonėms reikia ir jie nori nupirkti, yra gerai. Nu, tai yra gerai, tai yra viskas ok. Bet klausimas, už ką tu uždirbi? Nupirkai už eurą, parduodžiu už du. Kodėl? A, nu, paleidžiu reklamą, investuoju ten, eBay'us, Amazonas, kažkai kitos platformos, aiškiai, žmogus nežino, jo? Bet tai labai sudėtinga padaryti, nes, nu, niekos nedadėdė, kaip ten, pridėtinės vertės, tokios gražios frazės, bet tai kaip paaiškina, kad realiais faktais, aš tai realiai pasakau, kas yra. Realiai, o ne pridėtinės vertės reikia, dadėti vertės. Papiriuką gražu, ar pasakyt, kad ten, nežinau, jo, šokoladukas išgelbės nuo ligų, tai čia, nu, pas mus mėgsta, pas mus gi perka įpakavimą, neturinį. Deja, todėl, draugai, manau, kad tiek nuo manęs, kas domėsi tom, bus proga pamastyti. Be abejo, aš negaliu per kiek minučių papasakoti viską, nes aš nematau jūsų, reikės kokį laivą padaryti, va tokį laivą, nu, padarysim, pažiūrėsim, gal užduosiu klausimų kokiu. Taigi, tokia mano patirtis su nekilnojamo turtu, žemės sklypų, paskirties keitimas, namų statyba, būtų remontų, palėpių remontų, būtų suformavimo. Nu, kaip ir likti viskas. Nu, be abejo, aš sunomavęs objektų turbūt, nežinau, gal 50-100, aš kažkada skaičiavau, kad aš virš 20 kartų pats kraušiuosi. Virš 20. Ir aš tikrai žinau, kad tai ne pabaiga. Kraušiuosi, tai yra keičiau gyvenama savo vietą. Virš 20, bet čia taip, žinot, dar paskaičiuot gal kokios nors ten vietas tokias, kur aš ten 2-3 mėnesius buvau, tai turbūt gal dar daugiau bus, nu, kur gyvenau, pavyzdžiui. Tai aš Prancūzijos neskaičiavau, nors aš ten nemažą laiko praleidęs, ten porą metų tokiais, nu, tarpais. Tai va, todėl mano viskas.
sudinga kalbėti, kai nematau klausimų, patikslinimų, bet man užduotis visgi priversti jūs gerąją prasme pamastyti, pakeis mąstymą ir pagalvoti, kad viskas realu. Dėl uždarbio, aišku, be abejo, aš išdirbėjau iki kito projekto, tos va, žemės perpardavimas, kažkokio nekilnojamo turto objektų perpardavimas, buvo greitai pinigai, tai nulėmė kontaktų turėjimas, tai nulėmė mokėjimas ir išklausyti žmonės, išgirsti jų poreikius, iš tikrųjų pasiūlyti gerą variantą, pamatyti, identifikuoti gerą variantą, gerą būtą, arba kokią nors palėpę, kurią reikia šiek tiek paremontuoti ir jinai bus labai gera kaina, nu, tiesiog pamatyti tas galimybės, užsidirbti, rasti tinkamus žmonės, kuriems to reikia ir kad jie būtų patenkinti. Taip pat ilgai laikė projektai, kai statai namą, remontuoja 2-3 metus, tai patyrė krizės irgi, tai buvo didžiulė patirtis, aš dėkingas jo, čia man padėjo išvengti, aš tikrai žinau, kad ateities klaidų, daugybė, aš daryčiau jų. Todėl viskas gut su šiuo verslu. Kiek duoti iš 10 balų pagal Evgenijų, aš manau, kad 10 balų visada. Visada 10 balų, nes žmonės gyvens, žmonės keis savo gyvenamą vietą. Žemė, nu yra, nu mes daugiau nieko neturime skirti žemę tiesiog, nes žemė, nu aišku, daug tų žemės, neklausykit to, kad ten žemės trūks, taip toliau, dieve mano, važiuokit, kol norite, į Rusiją nuvažiuokit, ten 10 tūkstančių kilometrų šalis, 10 tūkstančių kilometrų, tai ten ko tik nori, tai ką ten daryti ir kaip ten išgyventi, bet technologijos leidžia dabar gyventi, kaip norit, galima visiškai pastatyti, mano vienas svajonių tokių, kurį aš noriu gyventi, tai yra pastatyti namą visiškai nepriklausomą nuo jokios nu, valstybės neišės, kažkurioje valstybėje neįstovės, bet nuo jokių tinklų viso to, nes tai galima padaryti, ir ten bus viskas, ir elektra, ir nu, viskas bus. Ir dar elektrinius mobilius, automobilius, kad jie krautosi, ir satelitinis telefonas, tiesiog visiškai, negyvenama sala, bet iš tikrųjų gyvenama sala. Nu, aš turbūt tai padarysiu, galbūt ne mūsų klimate, o kažkokio saloje. Iš tikrųjų saloje pasakyti tokią namą ir gyventi nepriklausomą nieko, bet turėti visas technologijas, turėti viską, tam, lėktuvų nusileidimo taką, katerį, viską, tai tiesiog gal reikia nusibražyti tokią viziją, tada jinai greitai įsigyvenina. Tiesiog, nu, gal ir variantas. Taigi 10 balų iš 10, tai yra wow. Yra savų niuansų, yra krizių, bet per krizės kaip tik tarp kitko gerai pirkti ir turėdami kantrybę 3-4 metus laukti ir parduoti praktiškai nieko nedarant, nes viskas atsistato. Taip, jinai gali užsitęsti, ką mes matom su Graikija, Ispanija, Italija, jinai gali užsitęsti krizė ir nu, sudėtinga ten. Jo, gali užsitęsti galbūt ir 10-15 metų, irgi reikia numatyti, o kas bus, jeigu bus blogai, ar aš turiu ką valgyti, maitinti šeimą, ką aš darysiu. Bet jeigu tas versas veža, jeigu jūs miegat ir arba pabundat su tą mintim, kaip čia ką daryt, statyti, keis, žemę, pirk, sodybą, ten remontuoti, taisyti, puiku. Tikrai, tai yra geras versas, naudingas žmonių versas, kas yra svarbiausia. Man labai svarbu, kad būtų naudingas, neša naudą, darykit kokybiškai, atlikit kaip sau, visada laimėsit, visada užsidirbsit. Viskas. Tiek su nekilnojamu turto. Ačiū. Ačiū, kad žiūrėjot. Pasimatysime 19 video. Iki, draugai.